Sveiki, tai šiandieną nepralietiškas picos receptas ir pirmiausia pradėsime nuo picos tešlos. Jis kelia malkas ir reikiam gamint. Tešlą mums reikės 0,5 kg miltų, 10 g druskos, tai aš naudosiu Himalajų druską, 5 g sausų mielių ir 325 g vandens. Pirmiausia, deriame į dubenį sausus produktus. Miltus. Druska. Sausas mielis. Viską lengvai išsimaišo. Vandenį pilam į puodą ir pasišilo maždaug į 45-50 laipsnių temperatūrą. Vanduo jau kaitęs, tai pilam vandenį į sausą mišinį. Ir viską išmaišome šaukštu, kol tešla pasidarys šiek tiek vientisa. Toliau tešlą minkysime rankomis. Tai pradžiai pradedame procesą dubenyje. Kada jau tešla sukimba į vieną gumulą, dedame ant darbinio paviršiaus. Ir taip minkome panašiai 10 minučių. Dirbant su tešla geriausia naudoti stipriausią rankos dalį, tai yra delno apačią. Ką, jau turim pakankamai elastingą tešlą, tai dedam ją pirmam pridinimu, gražiname tiesiog dubenį ir uždengiame jį rankšluostuku ir paliekame kiek 1,5 valandos, kad dvigubėtų. Na, kol kyla mūsų tešla, pasigaminsim greitą naminį pomidorų padažą. Pirmiausia, pradėsim nuo to, kad nusilupam ir susipjaustam svogūną. Puodą pilam šlakelį alyvuogių aliejaus. Pirmiausia, apsikepam svogūną. Ir šiek tiek apkepu svogūną. Į puodą dedame per pjautą česnaką. Su visais lūkštai. Dedame aromatinės žolelės. Pilame cukrų. Ir leidžiame jam šiek tiek karamelizuotis. Kada cukrus pratirpsta ir gauna lengvą rūdą atspalvį, pilame actą. Ir jį nugarinimą. Atsitas bemaž nugaravo, pilame konservuotus pomidorus. Ir viską verdame, kol nugaruos maždaug trečdalį. Praėjęs bemaž pusvalandžiui mes jau turime savo padažą praktiškai baigtą, tai lieka įdėti pipirus ir druską, tai beriam druską, beriam stambiai grūstų pipirų, viską išmaišom, ragaujam,
viskas baigta. Ką, Hebrita, tai mūsų tešla, kaip matot, jau padvigubėjęs. Tai dabar pasidalinsim ją į 8 lygias dalis. Darysime 100 graminės picutės. Pica ant dirbinio paviršiaus. Piliu padalino į 8 dalis. Pica margarita. Ką, pradedam? Pasibarstom lyžę miltais. Imam picos burbuliuką ir rankomis darome, formuojame picutę. Naminio pomidorų padažą. Dedam mocarelą sūrio. Tikrinu, ar pica juda ir šalam į krosnį. Dedam kelis baziliko lapelius ir pašlakstame alyvuogių aliejumi. Sekanti ispaniško stiliaus pica. Ryzo dešra. Olandiškas sūris. Ir kelias paprikytės sudarytas su sūriu. Jeigu jūs neturit namuose tokio pečiuko, nenusipinkit, picas receptą galima panaudoti, tiesiog paprasčiausiai kepant orkaitėje, įkaitinusią iki 220-230 laipsnių temperatūros. Done.